Vienas. Dabar suskaičiuosiu. Nuo 3 iki 1. Ir eisim susijungti su Martynos pasąmonė. Ir pažiūrėsim, į kokį prisiminimą arba įvykį arba reinkarnaciją ji mus atves. 3, 2, 1. Alina, ar identifikavai Martyną? Atradau, bet tu prasme, aš tą įvykį atradau, kai tuo metu, kai Martyna vėl vos paėjo. Ir dabar matau, kodėl vos paėjo, nes likti kaip kad klonas, ne klonas. Tiesiog ją matau su tokiais aparatais, kaip kad tokius geležiniais sektukais prisegė prie pečių abiejų, prie klubų, prie šonų, po krūtinę tarp šonų, į klubus, į kelius, į blauzus, pirštus. Tiesiog, o taip ir ištempia, va tokie, va. Tiesiog, tarp tokio skyšio, nu tokia klonas plemba. Ir ištempia, va, tokiais sektukais ir nepaleidžia jūs. O tu kas čia dabar pasidarbavo, kurie? Taip, kad pagavo jūs eterinio kūną. Gerai, kas? Kas užsakė šitą operaciją? Na, išlinda tie du blėdės. Dabar žiūrėk. Tas gaudinės, čia jau man tos gaudinės pradeda nusibūst, supranti, Alina? O Martynai tai tuo labiau. Tai va, Martyna išreiškė savo valį. Jinai atsisako jų. Jinai išsitrina juos iš memorių, jinai pasinaikina iš visų laukų, iš visų egzistencijų. Kai ką jie čia, tai kiek čia jie įsivaizduoja dar lysti? Laukai, tai laukai, visokiasi, aptolimėrose yra įdėti sekikliai. Tuose dar neišimta, kaipgi, malonėliuose irgi sekikliai yra. Pagal DNR? Pagal DNR kodą? A ne? Daug, dar yra ten visokių, bet sakau, ten reikia ir ten yra šiaip įdomiaus informacijos, labai svarbios. Gerai, Alina, vienu žodžiu, nuimk dabar šitą vienu žodžiu išlaisinti, tai tas, kas ten yra klonas, gulį tam vandenį? Ne kaip klonas, kaip kad jos eterinius kūnas, kaip kad, žinai, kaip kad padublikavo ją kažkaip, ir ta prasme eterinį kūną, kaip ir klonas, sakyčiau, kaip ir klonas, bet identiškas tiesiog jie tenai tampo, tom virvutėm ir tais geležiniais sektukais. Šiuo metu jis randasi toj būsenai, tas jos eterinis kūnas, ane? Taip, bet nebe taip tampamas. Būtent jie pradėjo tampyti, tada, kai pajuto, nebegalėjo vaikščioti. Va tuo metu jie tiesiog va taip susegė ir ištempė. Kaip, žinai, kaip skūra, žinai, kai džiovina, jie taip ištempė. Aš net įsivaizduoju, va sakėm, tokius sektukus prisegė, kad paskui su virvutėm tempė, taip atsitikė. Taip. O tai kas dirba? Čia reptiloidai ar ufai? Kas čia dirba? Reptiloidai. Bet vėl kažkokie kitokios rūšies, kažkokie humanoidai, kažkokie kaip gyvatės, kažkokie kobras. O kiek tokių žmonių, sakė, kaip Martyna, Alina, čia dėl informacijos įdomu, kiek tokių žmonių, kaip Martyna, tokių yra? Mažai. Nu, kiek? 300 pasamais. Tik 600 ir kuom būtent jie ypatingi šitie 600? Dėl ko su jais taip elgiasi? Nu, tokie kaip Martyna irgi. Tu pasme tokio pat lygio. Gerai, pati pagrindinė, žiūrėk, Alina, giluminė priežastis, dar aš tokį klausimą tau užduodu. Giluminė priežastis, kodėl jie elgiasi taip su jie? Kokia yra giluminė patyčios išlenda. Patyčios, gerai, patyčios, tai dėl... Ta prasme, kaip pasakyt, tu iš mūsų išėjai, net ta prasme, taip lengvai jai... kaip pasakyti, jie paleidžia, bet taip, ta prasme, žinai, kai jie į klaną kokį,
Dabar mes yra labai sunku išeiti, ne, kai nori. Į mafiją. Į mafiją. Nu, va, čia panašiai. Tai va, čia taip irgi. Tu išėjai, tipo, iš mūsų pasitraukė, gerai, ok, bet mes taip lengvai tavęs irgi nepaleisim. Ai, tai tipo, kada čia dabar, apie kurį pasitraukimą kalbė? Kai mes buvom susibylę vienu žodžiu hipnozį, ar ne, atradom šitą ryšį visą. Mm-hmm. Jis išėjo, tipo, bet sako, nu, dar mes čia dar toks aidas atgarsis, mes apiškai pasireiškime, taip, kiek ilgi čia mes ruošiasi reikštis? Kokia programa yra pas jos uždėta dėl Martynos? Kiek ilgi turi reikštis dar čia? Na, nerodo kiek, bet, suprasme, jie rodo tik tai, kad ta prasme, čia ne pirma, ne paskutinė. Tai palauk, tai aš dabar vieno dalyko nesuprantu, dabar to viso paradokso, žiūrėk, Alina, aš nesuprantu. Gerai, juoda balta, harmonija, negatyvios, pozityvios, visos tipo energijos, ane, turi būti tas ekilibrio, mm-hmm. Tai gerai. Tai dabar aš kiek suprantu, iš negatyvių tų visų energijų, visų interferentų, kurie mus kenkia negatyviai, ne, tai yra. Ir kodėl, pavyzdžiui, tie yra tokie stiprus ir kodėl mes iš pozityvių kūrėjų savo neturim jokio, nu, jokio sustenio, nu, jokio palaikymo. Kodėl taip yra? Kodėl čia šitas dėsnis toks yra? Kur yra problema, Lina? Tai jie nesikiša. Nu, tai kodėl tiek išas biurastis? Nu, tai kaip kad pasakyti, atėjo ir nelaukia, kaip pasakyti, jų šiuo metu jų pusiausvyra yra didesnė. Tai įsivaizduoji, matai? Bet man kiti yra, ta prasme, tam viskam apatiški, ta prasme, savas kūras gelbėja, ne? Kiti gal ir norėtų padėti, bet irgi kaip kad vieni smarkiai nesidrasko, ne? Nesidrasko. Ta prasme, palieka taip kaip yra. Ta tokia, ta baltoji šviesa, Lina, atsimenė apie patį virusą, universo virusą, ne? Identifikuok tą virusą, universo, pažiūrėk, ar yra tas universo virusas užmestas ant Martynos, tas raudonasis universo virusas, ir tada žiūrim, ką daryti su tą energetinė balta šviesa. Taip, užmesta. Kiek procentų yra pasėto universo 75. Virusą? 75. Jokštumai, matai. Labai, man atėjo tokia informacija dabar. Tai dabar mes einam su man gerklės maugia kažkas. Nešnekėčiau. Man irgi blokuoja. Kala? Einam į kūgą, apsidedam visus, nematom. Einam į apsaugą, nes man pradėjo gerklės, no? Ir man reikia man krinkšti, tai klubą kur aš niekad nekrinkščiu. Lindam į kūbą, mergos. Dabar žiūrėkite, aha. Tai nematoma uždedama. Nematoma. Apsišarvuojam. Gerai, va, liuks. Taip, atsigausiu biškį. Gerai, dabar taip. Dabar reikia su Martina eiti į kitos prigimtinio to šaltinio. Ne šaltinio šaltinio, bet prigimtinio baltos šviesos šaltinio. Mm-hmm. Universo, mm-hmm. kuris vienu žodžiu gydo nuo šito universo viruso. Kas dedasi, Elina, kai tu kyli, mes kylam su Martina link šitos baltos šviesos. 3, 2, 1. Na, viena nepakilo, reikia mum ją tiesiog temti. Okay. Kodėl? Todėl, kad pas tave per daug viruso yra. Gerai, tempiam, Alina, tempiam. Kas vyksta dabar? Stebėk jos pasąmonę, jos pačią sielą, sielos smegenis. Sielos smegenis. Kalbant apie sielos smegenis, o tas, ne, jos irgi nepajungtos. Bet tai su to visą ekraną to nepajungta. Gerai, įjungsim. Gerai. Na, tempiam iki ten. Kas vyksta, kai pakylam kitos baltos? Mes pakylam kitos baltos šviesos, jos tik galvai lenda. Gerai. Bet va, ten, žinai, kaip kokie lidakai iš eketus trauktumės. Saurę. Labai sunkiai traukėsi, na, bet nes tas nenori gerai paleisti, tas raudonas, toks kaip vaškas iki pat kaklo, nuo kojų iki kaklo, taip žinai laikosi. Transmutuojam dabar, transmutuojam šitą energiją, Lina.
Čia yra labai svarbi dalis. Tolina, tu gali susijungti su balta šviesa? Galiu pabandyti. Gerai. Ok, dabar įlenda visą. Liuks, tai va dabar ir apie Martyną pakalbėsiu. Susijungiam su šita balta šviesa. Tai čia yra pradinė ta šviesa, tai aš dar piškį norėčiau informacijos apie ją, nes mes taip ir iki galo neišnagrinėjom, nes nėra laiko. Ir neužtenka energijos, kad tai padarytum. Dabar 3, 2, 1. Balta šviesa. Labas. Labas. Ar gali mums pasakyti, kaip išspręsti problemą Martynos, tos mergaitės, kurie atnešėm iki tave? Juk tu esi pradinė šviesa visko. Jos likimas labai sudėtingas. Jos gyvenimai labai supinti. Jos pradinė prigimtis labai kenčia nuo aukštesnių jėgų. Pradinė prigimtis. O kas tą likimą tokį jai padarė? Jūs parinti su kuriais. O tai dabar sakyk, ta pradinė prigimtis kenčia. Kurioj, tai kuri ta pradinė, kaip mums tą pradinę prigimtį dabar sutvarkyti? Kokiu būdu? Jinai yra išdarkyta. Išdarkyta kurioje vietoje? Kas yra pas ją išdarkyta? Subtilus kūnai, siela, kas pas ją yra išdarkyta? Pati prigimtis išdarkyta, pati siela. Prigimtis, ok. O prigimtis, tai kaip čia išsireikšti, smarkiau, kad suprasčiau šitą informaciją. Prigimtis, kai jinai išėjo iš šaltinių? Taip. Ir kas jie tenai sudarkė, išdarkė? Kuriai. O kaip dabar, o dabar mes galim sugrįžti tą pradžią, kai jinai išėjo iš šaltinio ir mes tą sudarkimą mes tada atstatom atgal? Jūs galite pabandyti, bet nebus 100% poveikis. Nebuvo stiprus ryšys su kuriais. Dėl ko tas ryšys buvo stiprus su kuriais? Kodėl taip turėjo stiprų tą ryšį su kuriais? Stiprus. Todėl, kad jinai buvo ganėtinai aukšto intelekto būtybė. Ir tiesiog lygiavosi su jais. Ir jam tai nepatiko? Ne. Mes pamatę pavojų. Bet tai sakyk, šviesa, baltoji šviesa, tu esi pradžia visko, pradžia universija, ar kas tu esi tokia? Aš nesu pradžia. Aš tiesiog esu, kaip pasakyti, kaip universo apsauga, apsauginis sluoksnis. Tu saugino to viruso, ar ne? Taip. Tas virusas iš kur sklinda? Kieno tas virusas yra paleistas? Kuriai. Tų pačių ar kitų? Dar kitą aukštesnį. Būtų. O tai tie aukštesni, kurie nieko neturi susiję su Martyna? Ne. Čia tik tie du blogiečiai. Ne, ant jų užleido dar kitą. Nu ką, mums reikia tada prigimti tvarkyti, ar ne? Nu, ir sielą.
ir sielos. Sakė, du variantai ištaškyti. Gerai, šviesa, ačiū tada tau, kitą kartą dar pasijungsim, pasičianelisim, nes ten labai aukštą nebūtų. A, labai keistas pojūtis. 3, 2, 1, Alina, disconnecting. Mhm. Gerai, tau biški per daug aukštan irgi, ne? Man? Aš apie Liną kalbu, nes čianelint reikia tą aukštą nirgį. Mhm, viskas ok. Gerai, ne? Nieko. Tai dabar, Lina, dabar kai tu čianelinai ją, kai tu čianelinai šitą šviesą baltą, ką tu dar matai, kokius vaizdus, Lina? Aš mančiau tiesiog tos du kūrėjus, ne, tiesiog tą, ką pasako, mane vaizdai, kaip tiesiog Martinas stovėjo prie jau gretos. Na, aišku, jis buvo kaip žemesnė, kaip būtybė, ne, bet tiesiog mačiau, kad jis stovėjo su jais, jų gretose, ne. Žinot, ką pasakysiu, kadangi ir žmonės jie matė, kad gali, mes visi galim už juos aukštesnį patapti, dar aukštesnį. Taip, ir jie lygiai taip pat irgi, bet jie nesuvokia, kad jie irgi gali tobulėti. Jie suvokia, bet aš manau, kad pas juos kažkoks tas, tas blogas, toks kažkoks sėkla kažkoks. Čia virusas tas. Sėkla. Tai jie patys, kurie išrado virusą, tas pats ne, ne jie, pradėjo. Ne jie, dar sakė, dar kiti. Užmetė ant jų. Dabar jie užmetė ant čia visų mūsų galaktikų. Tas virusas ir yra jų tas, va, nu, kaip mes įvardina mėgo. Jie irgi jį turi. Tai Alina, ką dabar darom? Einam į pradinę prigimtį, Martinos ir sielą. Prieš išlendat iš šaltinio, iš šitą va, momentą, pažiūrė, ką jie daro su jį. Nu, aš matau, kaip, kaip jo tos, tos sielą, ne, kaip kamoliukas, ne, kaip kad kaip pasakyti, kai tas momentas įvyko, kad jie pamatė, kaip kad Martina bus pavojusi, ne, aš matau, kaip kad nu jinai, ta prasme, ne žmogaus pavydalų Martina, bet ten matau tiesiog, nu tas, tas žinai, ta plazma skridantų, kaip debesėlis, žinai, bet kažkaip jie suspaudė, nes buvo, ta prasme, irgi ganėtinai aukšta, taksai šešėlis ta plazma, bet paskui jie taip sustumė, kaip į kokį mažą kamoliuką, ne, debesų. Ir va taip jie, kaip žinai, kaip kad plėšo, žinai, kaip kad ta kiaulpenės tie pukeliai, ne, va taip. Traukė, taip ir taip, pum, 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 pum. Nu, su rankom, tai viens ir kitas traukė, taip iš darko išmėto, kaip kad kažkaip išmėtė, tai kažkaip universą, ar iš žemės kažkas dimensijas, kažkaip čia. Tai dabar žiūrėk, Alina, susirenka, jinai atgal susirenka, dabar jos pasamnė savo įsisako, jinai susirenka visas šitas dalis, kurias išmėtė. Kuri... Tiesiog belė kaip ištaškė, žinai, kur papuolė. Blin. Dabar žiūrėk, aš duotu tokią programą, įsakymą. 3, 2, 1. Martina susirenka visas kiekvieną dalį, kuri buvo išsklaidyta, atimta, išskirta, išplėšta, va šitų kūrėjų. 3, 2, 1, susigražina atgal. Kas vyksta, žiūrėk, stipėk. Vėl susigražina tą pradinę burbuliuką. Gerai, ir dabar, žiūrėk, pažiūrim pakeisti įvykį. Pakeičiam įvykį, kad kai jinai išeina iš šaltinio. Nesuspausta jo ten. Kai eina, kai dar jinai ne, nebuvo suspausta, jinai normalioj toj va fazėj, toj būsenoj, jinai išeina iš šaltinio ir jinai visiškai nematoma praslenka, vien žodžiu, tie kūrėjai yra užsiemę, jie net nepamatė, kad jinai išėjo iš to šaltinio. Pastatė jinai ta... hologramą savo. Gerai. Kaip kad plakatą tokio, žinai, tipo, okay. Čia, bet ne čia, va taip va, leidžiasi tokia čiožykla žemyn greitai. Gerai. Atsigrėždama ar neseka. Gerai, ok. Tai vadinasi, ta pradinė prigimtis, pažiūrėk, ar mes ją suklijavom dabar į vientisumą. Vienumą. Matau, ko dabar vientiso. Ok. Ir vienu žodžiu pati siela dabar. Siela ar yra vientisa iš visų taimių juostų, dimensijų, egzistencijų, iš viso. Ta harmonika tiesiog visa, nes kad nepraleist. Alina, viskas, kas įvardyta harmonikoje. Visą sielą į vieną vietą susideda. A, dabar vieną puzliuką radau vienoje tokį kitokį kišenį. Ok.
laiko juostos kišeniai kažkokio. Užsilikęs vienas puzliukas, taip tai. Vienas puzliukas, kuris priklauso jo sielai prigimčiai? Taip. Okay, iš kojas, kaip kad iš kojas, dešiniai kojai, va ten tokia, kaip kad blauzda toks, žinai. Jis integruojasi savo. Mhm. Jis integruojasi pas savo. Mhm. Gerai. Pasižiūrėkite, ar dar netrūksta puzliukų, kaip dabar pamatėt puzlę, ar dar trūksta į mane, kur nors yra, nu, trūkstamų dalių. Nes tada atsieksim, kur jos nors. Alina, dar yra kokios nors DNR išlenda. DNR, ok, 3D1, tada sugražink viską į DNR, kas priklauso jai. O iš kur ateina? Kur buvo pamėtyta, išmėtyta. Ta prasme, DNR puzliukas. DNR jo, taip. O iš kur tas puzliukas buvo numestas? Jį kaip kad į lūpą įdėtas. Okay. Sakiau, reiks dar lūpus peržiūrėti per harmoniką. Mm-hmm, gerai. Sugražink šitą. Mm-hmm. Dar kitų puzliukų. Kūne net, nu. Sieloj toj visoj kūne netrūksta. Pradinės prigimties. Visus puzliukus ir sielos proto irgi visus puzliukus. Vienas žodžiu, kas energetiškai priklauso? Matomas ir nematomas. Matomas ir nematomas. Hologramų uždėtas dabar užsidegė daug. Nu va, susirenka viską, susirenka pas save. Mhm. Dabar kaip supras matomas, nematomas? Kai kur jie buvo užslapstinti, kieno buvo slepia tiesiog, kaip nu, hologramos uždėtos. Nu, taigi slepia, jie viską nenori atiduoti iš karto. Nu, gerai. Na, bar smegenis irgi šie. Ok. Liuks. Susigražino mane. Mhm. Puiku. Vienu žodžiu, dabar, kai mes toj baltoj šviesoj pabuvom, pasižiūrėk, ar visas virusas buvo neutralizuotas per tą baltą šviesą. Lygės tik tai labai mažas, kaip pat iki pat gal neišsiema tas virusas. Lygės gal tik tai 0,0001. Gerai, dėl ko tas iki pat galo neišsiema, nedimšta, kad jis paskui neužsizarazintų vėl. Nihilą padaryk, anuliuok jį iš viso, nihilas. Uidėk tokią programą, jis turbūt nihil virusas pasie. Mhm. Nulis. Atsinulinu. Labai gerai. Liks. Gerai. Gerai, grįžtame kubą, apsidarom, apsidengiam. Nu ir dabar užduosiu tą klausimą dėl to MMS. MMS. Energetiškai ištyrėm tą MMS. Ar jis yra naudingas? Ar veiktų, pavyzdžiui, Martinai naudingai? Ar yra kenksmingas? Energetiškai, kas jis iš viso čia per dalykas? Ir kaip jis... Na, jeigu aš duodu Martinai, žinai, tas eksperimentas, kai būna, kai duodi į ranką, dešiniai rankoj laikai, ir kairė ranka, tipo, nu, ar tvirtai laikosi, ar ten, kai ją pajūdini, ar nulengsta. Paimant ten tuos tris, ne, tas aktyvatorius, ta, kur Giedrius, ten tą, nu, picture, kur matau, ne? Ok. Paimant šituos, man, žinok, lengsta ranką. Negerai. Kaip kad nebūtų gerai. Ok, vat ir norėjau, vis aš, jo, nes aš vis nedarau, nes man klaustukas. Bet įmant tas kapsulės, ne, kur tu minėjai. Bet ne tai, kad kap, jas tiesiog įdedi tuos visus į kapsulę. Dabar, žiūrėk, Alina, man yra toks vienas šauna klausimas. Energetiškai, jeigu svirsta ranka žemyn, vadinas, kažkas yra negerai. Tai negerai, kad patenka į burnos ertmę fiziniam plane. O jeigu būtų kapsulė, tik tai skrandį išsilydyto. Vat šitas dvi reakcijas pažiūrėk. Kas galvos, kaip būtų? Tai burnoj, kažkas būtent aktyvuojasi. Va. Negerai, supranti? O jeigu kapsulė būna ir jinai patenka tiesiai skrandį, kaip tada jinai veikia? Šitas dvi skirtingas įsisavinimo metodus. Tada veikia kitaip. Va, matai? O ir gerai.
Nes aš matau, jeigu geri su vandeniu, tiesiog nes viskas jau nuo burnos, o burnoje kaip kad... Taip, Alina, ten burna yra pradžia visko. Tai visi yra... kažkaip nervuje, ne, kažkaip iškart šauna, kažkaip į smegenis, kaip kad toks kaip šokas gauna jom. Mm. Nu, va. Nu, o jeigu kapsulė, ta prasme, toks kaip apsauginis toks šydas, ne, va tada va. Jau, kai Inga sako, taip nuina taip į skrandį, va ten nuo skrandžio, va kažkaip nuo tų rūkščių, kažkaip jisai, va tada paskirsto, reikia. Nežinau, čia labai įdomus dalykas gaunasi, nes kai burnoji, tu įdedi, tie visi skonio receptoriai, visi nervai, viso šaknės, jie visiškai gali kitaip suveikti, negu, pavyzdžiui, kai išskrandžio einam. Skrandžio mes jau einam tenai per kažkokį kitokį kanalą kažkaip gaunasi, supranti? Va, čia va, tas va, skirtumas ir yra. O burnoji patekęs, jis turbūt sugadina visą šitą reikalą. Kažkiek tai pagadina, apgadina energetiškai. Mm. Kaip kad tokia, kaip kad oksidacija tokia, žinai, gal. Va. Mm-hmm. Tai jei kapsuliai va, darosi šitas reikalas, gerai tinka tada, valo? Aš matau tada toks, kaip žinai, kaip gūsis toks iš, nu, ta prasme, iš tos vietos, kai jau tada jau tą kapsulį ištirpsta, ne, tiesiog nuskrandžia, va toks, matau. Okay. Panašiai, kaip bus ne balta šviesa, va taip gaunasi, taip. Ir tai va, kaip bomba sproksta, ne, ir paskirsto ten visur, kur tenai reikia. O dabar tai, tas tada... MMS, tai ką jis tenai daro? Tuos visas kenksmingas medžiagas, nu, kaip metodos? Sutraukia kažkaip iš visų organų kraujus limfų, taip sutraukia juos į vieną. Ir, į pro, iš... ir pro žarnyną išeina? Taip. Arba prie per susisiojant. Per uriną išeina ir per žarnyną. Tiesiog matau, jis sutraukia tokias plakės, ne? Plakės tokias sutraukia. Užblokuoja plokštelės, aha. Taip, ir tiesiog jis traukia žemyn iš kūno. Nu, taip jis išeina. Nes jis pakankamai, nu, ten pigas medžiagos. O tai gerai dabar, ką jis sutraukia, pavyzdžiui, Alina, ką jis sutraukia? Tas visas kažkai metalus, kas, nu, kas lygia. Kaip kad jisai, kaip, nu, kaip pasakyti, jisai yra ta pati visa formulė, gerai užprogramuota. Ta prasme, atpažinti įsibrovelius kūne, ta prasme, visus metalus, visus ūkės, kaip pasakyti, bet kas, kas organizmas. Užterštumus, bakterijas. Kas ne žmogaus kūne. Viską, jo. Okay, supratau. Tiesiog nuo viso kūno, nuo smegenų, nuo visko eina tiesiog tą šlapimą ir žarnyną. Tai vienu žodžiu, jeigu jinai išgeria kapsulės būsenoj, viskas veikia šitą operaciją, tai yra komplit, gerai veikia. Jeigu geria per burną, tada gaunas tą oksidaciją receptoriai viskas ir tada šalia. Taip, kaip kad atvirkštinis. Mums to net nereikia. Mm-hmm, mums to net nereikia. Liuks. Okay, viskas gerai. Aišku. Toliau pat išsinarplius. Einam toliau su tais atmintim žmonėm. Oficialus testas. Oficialus testai. Mokymasis oficialiam testam. Kodėl informacijos jau neįsisavinimas. Būtent. Oficialiam visuomenės visokių testai. Ar tai valstybiniai, jo, visokie. Viskas, kas susiję. Kur yra problema? Užregistruota, kad ji neįsisavintų šitų testų. Na, matau, ant smegenų toksai būtent tokia apvalkalas, toksai plazminis, kaip kapišonas, bet eina būtent nuo tos mažų smegenėlio, ne, iki būtent ten tas, kur yra atmintis, tas kalba ir taip toliau, kaip pat pusė tokios, kaip kad iki pusės smegenų, nuo nugaros iki taip, iki pusės smegenų, matai. Dabar, kaip diversifikuoja, kaip paskirsto smegenis, būtent, kurie oficialūs testai yra, ir kur yra informacija, apie ką mes dabar kalbame, čia va. Kaip jie identifikuoja, kodėl jie taip susiskirsto į du šaltinius? Jau, skaitmeninė tokia programa įvesta tiesiog į smegenyse, kad atskiria pagal žodžius, pagal visą informacijos dėstymą, tiesiog per akis eina, ne? Bet ir per akis eina kažkoks ir kanalai įvesti skaitmeniniai, kažkokie vamzdeliai. Tiesiog atpažįsta per akis ir smegenys tada jis išsijungia taip offline pasidaro.
Nu, tai va šitą visą dabar būdą ir naikinam. Neutralizuojam vienu žodžiu, transformuojam ir išmetam į portalą. Nėra kontraktų. Kontraktų ne. Ok. Metam viską. Išmetė, Alina? Gerai. Kaip dabar įsisavina? Testą pasakau. Teisų, mašinos važiavimo testai. Dabar matau, kaip per akis tiesiog, nu, ryja informacija, tiesiog eina per akis, žinai, tie visi žodžiai, raidės, tiesiog užfiksuoja, ir ten smegenis, nu, pradeda dirbti, žinai, pumpuojasi. Tai. Kiek procentaliai įsisavina? 90. Kodėl? 10%, kur yra dar? Kur išlenda? Pro kur išlenda 10%? Ok, nemačiau kitoj pusėje pasukus, toks yra kaip kad skilė, žinai, 90 įeina, 10 išeina. Aha, kaip kad išeina? Vieną klausim klausais, kitą užsidengus, ne, toksai gerai. Palyginimas. Gerai, šitai pamėtina irgi šitą trukdį. Ir kai ištraukia, ten skilė ne yra, kurią informaciją ištraukia, kas čia sugeria tą informaciją? Pilkiai ėda informaciją, filtruojos informaciją. Gerai, mes viską, tas pilkis, visus skilės sutvarkai ir tas pilkis, va, 3, 2. Dabar įmam žmonės. Kas yra iš viso su ryšys? Pakviesk tą Džemal ir va pasižiūrėk, kas įvyko vat, toj situacijai. Nu, vat, labai konkrečiai galim per žmogų tą pažiūrėti. Kaip kad išsigando. Kodėl jisai, kas jam susišvedė? Išsigando. Ko? Ta prasme, ne kiek tavęs, bet jam atsitiko, ta prasme, į tą visą savaitę jame atsitiko tokių dalykų, kur gyvenime nebuvo atsitikę. Irgi fiziškai pajautė. Kaip kad nu, bet takas. Tai suvokia, aš negaliu bendrauti, kitus tada atakuoja. Nu, tai o ką tu galvoji, tai ir mums taip yra. Tu galvoji, kad mūsų netakuoja, visi žmonės ne, atakuoja. Ne, mus tai taip, bet suvokit, aš negaliu su nieko bendrauti, nes juos nusuka, nu, ta prasme, nu, tai palauk, ramiai, nieko, ramiai dabar. Mes ryšį studijuojam ir žiūrim, kaip kas dirba, būtent kas čia dirba šitoj veiklo visoje. Dabar taip, Alina, žiūrėk. Jis jį užatakavo, liepkiam nusivalyti. Ryšį, aha. Nu, bet jis irgi pilnas, pasakau, ten, žinai. Tai aišku. Babais. Nu, tai. Vien žodžiu, tokiam hipnozės burbuliukų daug. Tegu jis išsitvarko visas babaisas. Nėra kundalinio pas abu įdėto. Ne, pas tave nematau, kad būtų kundalinis. Ok. Pasiliktas yra. Nu, tai liep parodik ir išsiemt. Sakyk, išsiem kundalinį, čia ne tas, tai ten jie tai atakos. Kas daro, išsiemo. Užsiklėjo nugarą, nes irgi atvira nugarą. Gerai, ir visus tos įvykius, vien žodžiu, sakyk, dabar krataisi visus interferentus iš visų taimikios ir visų dimensijų ir egzistencijų. 3, 2, 1, tiesiai juodas skylė su visais ir blys. Visa šutvė. Bet dabar reikia pasižiūrėti, pavyzdžiui, va, jei aš vėl bendrauju, nu, va, kaip laisai pavyzdys, nes man čia su visais taip gaunasi. Ar kas vėl vyksta? Kad aš turiu kažkaip bendrauti. Žiūrėk, dabar klausykis. Problema yra netgi su visais klientais, kurie išsivalo. Išsivalo hipnozai. Kas atsitinka eteriniam lygmenį? Eteriniam lygmenį, kas atsitiko? Man atrodo, žinau, kaip jūs ten sakėt, kad kitus puola, pasižiūrėkit, ne puola, bet kur tie, pasižiūrėkit, ar sielos kontraktai yra su tai žmonėm nepadaryti. Nu, tipo, aš nepadarius sielos kontrakto su tai žmonėm, taip pat ir kiti, pavyzdžiui. Va, tai dabar žiūrėk, kas
gaunasi, būtent išsivalius, ar ne? Tos kad jie vėl ateina, puola. Pažįsta, kurie pažįsta, nepažįsta, jie eterniam lygmenį, jie mato, kad tu pasidarai švari. O jie yra dar vergai kankiniai. Ir jie tada pradeda tiesiog, yra dvi atvirkštinės reakcijos. Vieni atsitraukia žmonės, o kiti pradeda kabintis, žinai, kaip į tą tokį slystantį tą visą. Šiaudą. Kad norėtum iš dobės išlipti, ne? Jie tada griebė tą žmogų, atakuoja, kuris yra išsivalęs. Tai yra dvi reakcijos. Pas tave atstumė nuo tavęs. O pas kitus juos pritraukia ir juos tada puola jų reptiloidai, jų visi demonai. Nu, man irgi tas per jį buvo tas zangų užpuolęs. Ir puolimas, ir atsitraukimas. Tai va šitą, Lina, dabar ryšį, pažiūrim, žinai tą tokį ryšį, va. Kaip kad būtų biolokacija ryšys, atėjimas, išėjimas, ane? Žiūrėk, kaip pas Džemalo ir tipo mane, nu, va, pavyzdžiui, pasdys, nu. Koks yra tas visas ryšys dabar pas ją? Kokia reakcija? Atstumantis tiesiog du magnetai, tie patys poliusai. Magnetai, kurie tie patys poliusai. Tai va dabar tu. Nesupranti, Martina, kai tu dabar valaisi su hipnozėm, pritraukti visas šiukšlės irgi negerai. Taip, bet, nu, nu, taip, visi turi, bet šiaip tai reikia, nu, tas, nu, kaip čia, ryšius leisti, bendravimą. Nu, tai aš gaunos izoliuotą tada. Tada kalbėk apie dangų, orą ir kai aš tau jau sakiau. Nekalbėk apie energijas, blė. Supranti, kalbėk apie uogas, grybus, blė, naik, rink uogų, grybų, nu jopštai, matai, kiška. Ką tu kalbė apie roplius ir demonus? Tai kad jis ir labai įdomu, iš kur jis ir labai įdomus. Iš kurios vietos kosminės dalies, Alina, kosminę dalį identifikuok to. Nes aš vis žiūriu kažkokius žmonės labai irgi. Na, aš matau kokį mėlyną avatarą. Kaip suprasti? Koks mėlynas avatarą? Tai iš kokio šiek prie dimensijos? Nes ir dzanrų garantiją turi pasąmonėjo vėl pasivogęs. Iš kokio jisai, ta avataras mėlynas, o tai iš kokio šiekokios dimensijos, kokia kosmės dalis, kam tie avatarai priklauso? Kaip kad tas Atlantidas, ne, tai čia... Nes ten mėlynė avatarai. Iš Atlantido, nu. Ok. Duokiam visą informaciją. Atsikratyti, atsimti. Sąmonė tegul pasižiūri, ar yra visa pasiūrė. Nesujungta sąmonė su pasąmonė. O, da geriau tegul susijungia. Nes atsijungia jam. Kas? Na, paskutinė bendravimą tiesiog jam kaip kad atšoko tą sąmonę su pasąmonė. Blėt, nu blogai. Kad razėtė atsijungia, žinai, kas ta razėtė? Saugiklis kaip išauna. Nu, kas ta razėtė išauna? Reptiloidai. Tai ne visada žino kišą žanrų. Žanrų yra aukšto lygio drakaso. Visi siunčia pasintiniai ten dirba už jį, žino, kad viską daryti. Bet man atrodo, kad turi jo irgi pasąmonę. Tai faktas, kad turi. Jeigu pasitikrino, atsiemą. Ir pasimėtina visą kontraktą. Ok, dabar žiūrėkime, Alina, ryšys. Martinos ryšys su vienu žodžiu socialiniu pasauliu. Su socialiniu visu pasauliu. Ar, pavyzdžiui, ar dėl draugystės, ar dėl meilės, ar dėl kontaktų, dėl darbo. Ryšys vienu žodžiu su žmonim, kad nebūtų magneto atstumimo vienu žodžiu. Vat izoliacija pas ją, kur yra už... Tai, nu, padaryta izoliacija. Kaip izoliacija, tokia siena, nu, prieš tokia, nematome, tokius kaip pleksiglas, kaip eina. Kas tą izoliaciją uždėjo? Nu, gražuolis, dzanruziukas. Ai, nu, tai gerai, tai jis vienas. Konkrečiai. Pasižiūrėkit man ant kojos dešinės, nededa nieks ten kažkokio. Aulas, botas kažkoksai. Kas čia uždėjo? Pilkis mauna. Tai kaip iš čia įlindo į tą kubą? Tu dabar tą pilkį, žiūrėk, tą pilkį dabar atves pas mus. Tai kad jis buvo prieš tai jau užmautas. Ai. Ir man ant širdies čakras irgi kažkokia, kai mes ėjom
kaip mes norėjome eiti į tą šviesą, man ten kažką užkrovė. Kamštį uždėjo juodą, tokį kaip ant foto objektyvą, žinai, tokį uždėjo juodą. Gerai, kas uždėjo, Lina? Kas uždėjo čia, kas čia pasidarba? Reptiluodai. O ko čia tie reptiluodai dar taip smarkiai integruojasi, interferuoja? Tuo, nu, kad nepamatytumėm jų prijungtų, tų šūdų. Išmėsim per tuos schemas, kur darysim. Čia tie patys, kurie dabar dar prisijungia, tiesiog interferuoja. Nu, bandas, taip, taip. Tai tiek to. Nesigilinam, išmėsim per tas schemas. Okay. Gerai, ryšį tą visą nuėmė, izoliacijos sieną nuėmė, viską atmetė, ne? Kas dabar, va, pavyzdžiui, prieinu prie, pavyzdžiui, prie jo, kas vyksta? Apie tą vaikiną kalbi dabar? Nu, kaip pavyzdys, nu. Pažiūrėk, kaip jis dabar reaguoja. Ar ryšys atgamintas? Labai matau, kaip tiesiog nueina, ar ryšys net, aš nežinau, kodėl ryšys su širdim. Gal čia vienas kitam simpatizuoja. Ne, pasižiūrėk, ar karminio nėra. Ne, karminio nematau. Ok, nes man nereikia. Ne, bet kažkaip prie širdies, ta prasme, lempa. Nu, ta prasme, ryšys. Nesvarbu. Per širdį eina, ne? Vrasi. Gerai. Nu, abiejų, tiek jo, tiek tavo. Gerai. Nesmau. Gerai, pavyzdžiui, prie kitų žmonių dabar, kai einu. Ar veikia magnetas atstumimo, ar ne? Pavyzdžiui, atmos. Ne, dabar nebeveikia magnetas. Yes. Gerai, einam prie schemų, viskas, einam prie schemų. Ok, dabar taip, schemos, dabar dar yra klausimas, man, oi, net nutrūko, oi, girdit? Girdit. Žiūrėk, kas čia vyksta. Vai, raugiat noriu. Ja, noriu pasitikslint. Pačioj harmonikoj. O, Jėzus. Baryk, baryk. Fū, ką čia aš su tais Jėzais dar. Ar yra harmonija? Labai patinka dar tau ją. Nu, jau mėgdžiu. Mes irgi pakisam tą žodį. Jie žino, kai yra. Įprotis durnas, nu. Nu, pat mažnai. Ar pačioj harmonikoje yra užfiksuoti dar portalai? Žinai, kaip portalai. Gerai, įdomus klausimas. Matau keturi. Yra, ne, pačioj harmonikoje, ar mes esame įkišę? Matau keturi. Okay. Matau keturi. Pas Martina yra keturi portalai? Tai, ta prasme, šiuo metu atviri portalai keturi. Ne to aš klausiu, bet tokiai, užkertam tuos portalus. Mm-hmm. Nu, tai gerai, tu klausi, ar yra portalai, jinai kuoja keturis portalus per harmoniką. Ta prasme, tu ar harmoniko įdėta, integruotas kaip, failas apie portalų atpažinimą. Tai va, įkiša. Mm-hmm. Failas portalai. Mm-hmm. Toks detektorius. Mm-hmm. Mm-hmm. Nes ir portaluose, pavyzdžiui, kai ten atidarinėjom, ar šiaip yra portalai, mes einam per visokias, užsilieka ten kažkokias nesąmonės. Informacinės, kaip ne. Taip. Mm-hmm. O informacinis laukas yra įdėtas irgi kaip failas. Taip. Pati matrica mūsų įdėtas kaip failas. Ne. Įdeda. Matrica, okay, matrica, okay. Dėm. Tada įdėtas kaip failas daiktai tiesiog, nes, pavyzdžiui, kaip man buvo pakišo daiktą, nu, batus ar dar, nu, visokie būna irgi. Daiktai, kurie veikia, ta prasme, negatyviai energetiškai. Supratau, ta prasme, aha, supratau. Čia kaip pakištukai vadinasi, daiktai. Mm-hmm. Arba gali nusirpti tie daiktai irgi, gali išsirpti kažką iš mūsų, arba įkišti mus. Ta prasme, reikia čia įmontuoti failą, kuris taip pat pažįsta, va tokius
energetiškus objektus, nusirbtukus, tokius, aha, pažintų. Taip, nusirbtukus, nusirbtukus. Gerai. Daryta, ne? Dar daug yra sielų turi tuos kristalus. Aš įmenu, kad jūs sakėt, matėt irgi pas mane kristalai. Kad irgi įdėkit failą, kad ir iš tų kristalų, jeigu kažkas būtų. Kristalus išvalyto, ne? Kad kristalus, jo, kad žiūrėtų irgi. Pavyzdžiui, kai mes ten įdėjom visokios laiko juostas, kūnus, subtiliuosius tuos, tai ir kristalus irgi užžymėkit. Ok, dabar einam prie failų kūrimo. Pirmas failas, sistemos. Gerai. Sudėkit, ištraukit kokį, kaip, nežinau, folderį. Tarmonika iš folderių taip sudaryta visą ir kaip vis plečiasi. Nu, dabar aš tai noriu kaip diskelį padaryti, nu, tipo, kaip failus, tuos failai susiploja į diskelį ir kai mes reikia, pavyzdžiui, tą diskelį žmogui įkišam į tą harmoniką ir vat viskas eina. Taip. Gerai, pirmas failas, sistemos. Gerai, apsauginė gynybos, kitaip dar. Užfiksavai. Tik taip. Tai, sakyk, užfiksuoji. Identifikavimo. Taip. Priėmimo. Nedėta. Įsisavinimo. Įrašiau. Gamybos? Taip, gamybos. Gaminam mes visokias irgi dalis kūne. Regeneracijos. Perdirbimo. Pavyzdžiui, iš blogą energiją perdirba, nu, visai. Transmutuoja. Tiesiog perdirbimo sistema, taip. Yra? Dėjau. Išmetamoji. Jutiminė. Imuninė. Kvepavimo takų sistema. Mąstymo. Virškinimo. Centrinė nervų sistema. Valomoji. Išnešiojimo. Skaidomoji, skaidimo. Panaudojimo. Panaudojimo, ta prasme, visų tų sistemų? Ne, tiesiog panaudojimo sistema. Pavyzdžiui, kaip čia, kažkokias medžiagas vartojam ir mes panaudojam, būna irgi jas kaip nors kitais atžvilgiais. Ta prasme, už tą visą informaciją užslapsina, kai reikia tada įjungia tą informaciją panaudoti. Ta prasme, galim signalas įsijungia, ne? Taip panaudoti. Toliau. Vystymosi. Uh-huh. Gerai, šitas failas kol kas dabar tiek. Ok. Antras failas, bendrinės kūno dalis. Kito atskirai išsimk. Galva. Veidas. Burna. Kaklas. Pečiai. Rankos. Plaštakos. Nugara. Krūtinė. Torsas. Pilvas. Užpakalis. Lytiniai organai. Kojos. Pėdos. Pažastis. Ok, einam dabar trečias vainas. Detalesnės kūno dalis. Nu, čia ilgiausios bus tos. Ok. Tuos va, pirmas dvi vienu metu kišimo, tą detalės, tai atskirai failą reiks kišti, nes ten tai dar, nu, vien žodžiu. Gerai. Detalesnės kūno dalis, trečias failas. Smegenis. Liaukos, visos
esamos liaukos, nes yra ne tik čia, kur yra ir prakaito liaukos, yra ir pieno liaukos, visos liaukos esamos. Skalpas. Galvos tas visas skalpas. Plaukai. Tu tiesiog vardink aš kišiu. Šaknis, visos šaknis, pavyzdžiui, yra ir plaukų, ir ten visokios nervų šaknis, visos šaknis. Oda ir visi jos sluoksniai. Akys. Ir visa, nu, akių sistema, ausis. Nosis. Čia visa lor, trybų. Taip, tai visa, tiesiog man, nu, kas susijęs su nosim, visa anatomija man išlenda. Lor, jo, ta. Lūpos. Dantys. Žandikaulis. Liežuvis. Gerklos. Ryklė. Balso stygos. Tonzilės. Oi, mane jau smalk nori, nejaučiu. Bet nieko perskaitys. Gleivinė. Stuburas. Slanksteliai. Tarp slanksteliniai diskai. Kremzlės visos. Visi sanariai. Kraujagyslės. Vėnos. Arterijos. Visos kitos gyslos. Nu, kitokiais tam pavadinimais. Visokios gyslės. Nu jo, gyslos tiesiog. Nervai. Ne, ta prasme, ne kaip psichologiniai, bet grinai fiziniai tie nervai taip, esantis. Taip. Raumenis. Fascijos. Ką šia tokia? Fascijos. Visos fascijos. Fascijos, ai, aha, ok. Fascijos. Raiščiai visi. Ir visi, dabar, visi kiti jungiamieji audiniai. Skeletas, kaulai. Taip. Nagai. Visi vidaus organai, nes čia jau daug. Taip. Ten tą schemą, kurį eina. Širdis, visi ten kėpenis, viskas. Vidaus organai. Žarnynas. Išangė. Plaštakos. Pirštai. Kraujas. Limfa. Visi kiti kūno skysčiai. Poros. Riešai. Alkūnės. Keliai. Kulkšnės. Dantenos. Plauzdos. Šlaunės. Krūtys. Grinai. Nu, ne tai, kad krūtinė, bet pačios krūtys. Taip. Speneliai. Latakai visi. Visi audiniai, tai, pavyzdžiui, ne tai kaip jungiamieji, bet šiaip visi audiniai, riebaliniai, kaip pavyzdys. Visi audiniai, kokie egzistuoja. Visi kanalai, kanalėliai. Kūne esantis. Šlapintakiai. Plėvės. Visos plėvės esančios kūne. Nes, pavyzdžiui, yra pilva plėvė. Taip. Visos plėvės. Dubuo. Josmuo. Centrai. Nes yra smegenų centrai. Fiziniai irgi. Visos jungtys.
esančios kūne. Mhm. Mentys. Mhm. Ertmės visos. Mhm. Mhm. Angerklis. Visos gleivinės. Mhm. Jo, galit mm-hmm. gleivės visos. Mm-hmm. Taip, voštuvai visi. Mm-hmm. Temperatūra. Mm-hmm. Receptoriai. Mm-hmm. Refleksai. Mm-hmm. Visos funkcijos šiaip dar net įkišau. Mm-hmm. Sluoksniai visi. Kūne esantis. Mm-hmm. Tarp sluoksniai visi esantis. Mm-hmm. Galūnės. Mm-hmm. Gimda. Mm-hmm. Bamba. Mm-hmm. Pakei. Okay. Mm-hmm. Šitą failą uždarome trečią. Po kol kas. Mm-hmm. Taip. Yeah. Ketvirtas failas. Mm-hmm. Smulkios kūno dalis, pakau, kas nedaug. Mm-hmm. Gerai. Pirmas, bakterijos. Mm-hmm. Hormonai antras. Mm-hmm. Lastelės. Mm-hmm. Molekulės. Mm-hmm. Membranos. Mm-hmm. Genai. Mm-hmm. Neuronai. Mm-hmm. Visa ta DNR. Mm-hmm. Visa RNR. Mm-hmm. Atomai. Mm-hmm. Telomerai. Mm-hmm. Sintezės visos. Mm-hmm. Enzimai. Mm-hmm. Vibracija. Mm-hmm. Ok, uždarom pakol kas šitą. Ir dabar... Kelintas palakėtis. Penktas. Labai trumputis pakalkas. Medžiagos ir jų kiekiai. Ok. Tai yra cheminės medžiagos. Mhm. Maistinės. Mhm. Ir aš čia dalinai išplečiu tą. Riebalai. Mhm. Baltymai. Mhm. Angliavandeniai. Mhm. Ląsteliena. Mhm. Mineralai. Mhm. Vitaminai. Mhm. Elektrolitai. Mhm. Druskos. Mhm. Pakol kas viskas. Dabar bandom. Taip, dabar aš taip sakysiu. Taip. Išsitraukiam tą harmoniką. Mhm. Pirmus du dabar tik failus. Okay. Supluojam ir kišim. Ir viskas, dabar taip sakau, viskas, kas nepriklauso šiom išvardytom dviejų failų dalim, viskas, kas kenkia, žaloja tas dalis, jų veiklą irgi stabdo. Traukti lauk. Dabar per visas išvardytas, užprogramuotas ir išvardytas, įvardytas harmonikos dalis. Mhm. Dabar ištraukiam tik lauk. Tik per du tos failus ir viskas. Jo, dabar kol kas lauk traukiam. Vienas žodžiu, pirmas failas yra sistemos visos, tai antras bendrinės kūno dalys visos. Ištraukiam. Trys, du, vienas. Ai, pala, reikia statytis mum siurblius. Sustatom siurblius. Siurblius ir siurblius, kad paėmgi prie jodos kelias. Šeši siurblius statykėtis. Iš priekio, iš užpakalio, aukštai, virš galvos. Dabar klausykis, Martina. Ką tu čia viską išvardinai ir ką Alina sudėjo visus failus, mes per visus failus drožiam. Nėra ko čia smulkintis, nes informacija yra, ką tu dabar susakyti, Alina užveikis tavo.
Viską drožiam per visus. Nu gerai, bandom, smukinti. Nežinau. Okay. Visus tada suplokai, visą tada. Visos, pirmas, antras, trečias, visos tos smegenys. Penktos, visos jos suvarė. Penkis lokai. Smulkės kūno dalys. Gerai, penkis. Per visus viskas, kas nepriklauso visom tom dalym, išvardytom, kenkia, žaloja, trūkdo, viską lauk. Ir tada visas tas išvardytas... Jo, iš, pirmą ištraukiam. Galis atregeneruot. Aha, davai. Viską, pala, pirmą ištraukiam. Viskas nes aš čia turiu susakymą konkretų. Kas kenkia, kas siurbia energiją, kas maitinasi, kas pajungia, kas niokoja, kas destrukcina. Nu, vienu žodžiu, viskas, kas susijęs su destrukcija, viską vom. Tris, vienas per tuos visus failus. O išlenda tokia, žinai, kaip bus ne kaip gyvūnams pastatė, tokia, žinai, daug tokių va. Visur. Kaip tie, kur tada visi... Meškas, lokius? Nu, vos ne, va, tokia. Daug visokių hologramų, reptiloidų išlenda daug. Tuoj, tuoj, dar, aš ir su konkrečiai dar ir juos pasakysiu. Tada gal viską ir susakau. Visi, kas išvardė tom šiom dalym, kontraktai dar išlenda. Gerai, 3-1 su kontraktai. Kiek yra? Nesuskaičiuoju. Čia eis kaip reikiant. Viskas, kas buvo... Okay. Ai, bet ne, ok. Dabar, palauk, gerai. Palauk, neskabėk. Dabar, Alina, nuo pirmos reinkarnacijos atsiradimo šitoj žemėj ateinimo iki šios dabartinės... Ką žemėj visoje egzistencijoje atsiradimo? Ne, tenai nėra. Tenai ne? Nėra. Ne. Aukštuose nu, lygiuose, iš kur tu ateitų, tenai nėra. Tada nuo ten, nuo kur prasidėjo, kur nes prasidėjo. Tikrai ne nuo žemės. Gerai, nuo ten, kur prasidėjo pačios pirmosios reinkarnacijos ir patys pirmi įsikišimai į sielą, į visas egzistencijas, į visas jos dimensijas, į visas paimtyvos. Viską, kas harmoniko išvardyta. Iki šiandien dienos, iki va dabar, 3, 2, 1. Kas eina, Alina? Nebesimato harmonikos ant tiek, kiek visko yra. Ten sakau, eis kaip reikiant. Dėl to aš ir sakiau, kelius failus pirmą kišt. Nieko sirka, Lina, paimk sirbis visų pajėgų. Sirbė, nu tai aš išvalau ir vėl prisipildu. Kaip, žinai, čia kaip... pildysis kaip reikiant ir po to jūs statysim. Varo kietai, ne? Varis kaip reikiant. Pala, tuos, jo, ok, tegul viską pasi... dabar, ai, ir dar, ir tegul visi atsakingi, jo, dar interferentai kol kas tuos. Alina, aš vis tiek sakau, nuo pačio pirmo, vienu žodžiu, kai siela išėjo ir pradėjo savo pirmą reinkarnaciją. Taip, kai tik siela taip pradėjo ir daro, taip ir daro. Jis, tai va, nuo tos pirmos minutės, sekundės, kai tik tai jinai pasidarė sielą ir kai pradėjo pirmutinės atakos, nu va, traukėsi. Iki dabar, 3, 2, 1. Iki dabar. Tai da. Traukė, čia dabar reik biškį palaukti. Varo. Nes mane net tirpsto dešinė pusė, kaip traukė. Mačiau mažė. Ir ypatingai, Alina, iš DNR, RNR, iš visų šitų visų sistemų. Visų kūno mankeliai labai irgi jau tam buvo. Mintis, visi raumenis. Man ypač jungiamieji visokie raumenis, ypač raumenis. Dabar ta visą harmoniką ištraukia, dabar pereinu dar tuos penkis tuos failus, kur šiandien ir tai dėjom dar atskirai. Iš arčiau, jau dar eis. 3, 2, 1. Nu, daug nebėra, bet eina vis tiek. Jo, reikia pertraukti, kol nebe, nu, kišt, kol nebelieka. Ir dar kai ką dar susakysiu, kai va viskas išeis. Išsitraukia dabar viskas. Dar kartą bandyk visą plaukštę kišt. Eina kas nors.
vienu žodžiu, vėl tos visus penkius failus dar įkišome tas dimensinę harmoniką ir sakau, nuo pačios pradžios atsiradimo. Kada pradėjo jau. Egzistencijos, kada jinai įlipo vienu žodžiu, kada iš sielos jinai pasidarė jau būtybė ta tokia. Dar greitai pilna ten tų praėjo, dar pagreitino visą momentą, ne, bet irgi taip greitai, ne. Taip kaip, žinai, suktum kokį, žinai, filmą taip pagreitinti, taip, nebe tiek daug, bet dar taip, žinai, kaip, kad užsliepsta ar neužsliepsta, bet tokia, žinai, va. Ok, dar, iš tos, kur matom ir, ne, va, kurių nematom dar. Vienu žodžiu, įvardinai, visus per... kurios nematomas, kažkokios dalys nematomas, užslapstytos būtent intencija, kuri išėjo iš kitų intencijų. Dar neveikiančios, arba kur būna integruoja, bet ne, neaktyvuotos. Nepajungtos. Nepajungtos. Paruoštos dar tik tai čia. Paruoštos dar sistemos, bet dar neveikiančios. 3, 2, 1 irgi. Taip, tai va tos va ir išėjo, va kur pasakiau. Ok, daugiau nieko nebeina dabar. Klonų nėra pasie? Klonų nėra, vieno, identifikuo. Man harmonikoj, pačioj harmonikoj, ta prasme, kad eteriniam laukė, kad, kad klonas nesimato, bet pačioj harmonikoj matau kloną vieną. Gerai, 3, 2, 1. Paladar nes... Ok. O tai gerai, identifikuoji tą kloną, kurio yra dimensija tas klonas randa? Lūpė. Va, lūpus reikia, pasakiau, peržiūrėti, gerai. Pasižiūrėti taip, per harmoniką visą mūsų tą, ar aš esu šiuo metu, kur, kokiose dar lūpose, per harmoniką, kiek per yra harmonika. Lūpų, jo, per visą harmoniką. Gerai, per visą harmoniką, kiek yra lūpų, vienu žodžiu, atrandam dar išsiskiršiusią dalį jos, nes mes esam multidimensioniai, išsiskiršiusią jo spa eterinį sluoksnį. Nu, matau, tris burbuliukai, ten tartų trijų burbuliukų, ten tą pirmą vaizdą, kur mačiau tą kloną, ne, tampama, va ten va tas įkištas. Viską naikinam. Išeina, viską naikinam, išmetam jėlą skylę ir nesisirenka savo visas dalis ir kompaktiškai pasidaro savo energetinį vienu žodžiu. Dabar žiūrėkit. Kūna. Okay. Dabar visus, kas išvardinto buvo tiem penkiam failam, kas išvardinam ir ten įrašėm. Visos dalis, visom tom dalim, kas ten išvardinam, kas tuoj. Taip. Kur čia aš susirašęs, kas buvo atimta, išvokta iš tų dalių, paslėpta, konfiskuota, susigražinu atgal, bet dar susigražinant perleidžiu per antivirusinę. Taip, peperėkiu, kad per tokį sluoksnį. Viskas, kas tiem failam išvardinta, viskas, kas atimta, paslėpta, viską atgal susigražina. Nu, kiek jis susigražina? Sugrįžo daug. Va tiesiog, kaip prieš pasakant ją, aš tiesiog perleidau per tą, kaip sakoma, ne hologramą, bet per tą filtrą, kad tipo, nu, nes bet ką gali sugrįžinai sugražinti. Ne, kad jinai išgrįnintų pagal taip, save, kas jai priklauso tik tai. Kelis atsiskirsti, nes kelius bandė prakišti. Aha, atšoko atgal. Tai febrantai. Atšoko vienu žodžiu. Taip, dabar yra dar magija, pasižiūrėkit, nes magijos mes niekad nežėjom. Magija per visą harmoniką išnaikinti, iškelti. Gerai, 3, 2, 1, visas magijos atlikas. Kurios kenkia egzistencijai. Vis ten bus blogai. Nėra. Kas išlendo, Alina? 3 juodų ir 2 raudonų. Pabam. Gerai. Ir dabar visos tos magijos pasiekmes, energetinės, užregistruotos informaciniam laukė, irgi per visą harmoniką von. Eteriniam laukė, jant kak tos, kaip kad užrašas toks, žinai. Nu, kas? Nu, va. Kas ten nu, nu, kaip kad užrašas toksai blemba, nu. Aš matau blemba, žydiškas užrašas, kaip kad, žinai, buvo štampas, kam čia ant nugaras, kad portalus atidarytų, kur praeina.
Kaip kad toksai, o jai čia tiesiog, nu, tas, va, kaip kad izoliacija tiesiog. Mhm. Tai būtent ant akėsos trečios, ar kur? Taip. Ant kaktos. Mhm. Nu, ant kaktos kokio... matosi užrašas, bet eina iš akėsos trečios. Gerai, o kokioje dimensijoje buvo padaryta, kokioje egzistencijoje, reinkarnacijoje buvo padaryta šitas burtas? Reinkarnacijoje ir egzistencijoje dimensijoje, koks tavo tas... Gerai, tada imk reinkarnaciją, reinkarnaciją. Ar šitoj aš noriu sužinoti, ar ne? Ne, ne šitoj. Ne. Aš matau močiutę našlį. Kaip kad, nu, jinai ten irgi viena liko, prarado vyrą. Ir kaip kad eina, kaip kad, žinai, pas tas aškeragės, kaip kad norėtų susigražinti vyro sielą. Tu prasme, kad vėl gal sugrįžtų. Vyrei uždeda. Atsiprašau. Vyrei uždeda šitą štampovkę, ne? Taip. Sumastyk tu nesąmonės. Meilas gi norėt gaut. Nu, tai... Ai, dėl meilas darėsi čia, ne? Gerai. Nu, tai čia aš čia, ne? Buvau našlė ir dariau tokias nesąmonės. Nu, susigražinti vyrą. Bet tu matai, Alina, va, ir kito reinkarnacija yra problema su meilė. Tai vienu žodžiu, ištrink šitą informaciją, šitą visą prisiminimą vienu žodžiu, ir kad nebūtų užregistruota jos egzistencijose. Meilę visą jinai... pravarykit per egzistenciją. Meilė, visą, reikalai vienu žodžiu su meilė. Meilė antra pusė vienu žodžiu. 3, 2, 1, trūkdžius visus, von. Per visas egzistencijas. Kas išėjo? Išlenda, kaip kad varštelis tas sriegis, tai žinai, tokia. Gerai. Varštas, ne, bet ne varštas, bet sriegis, o sriegių pridėta tokių, žinai, kad nu... O kas jau pridėta? Kas čia per tie sriegiai? Identifikuo, kas jūs dėliuoja tos sriegius, kam jie priklauso. Kaip kad reptiloidai pridėtų sriegių, bet... O, reikia dar tą reptiloidą liauką. Kaip čia blema suprasti? Nebūtina. Bet kaip sriegis, kaip pasakyti? Ne, reikia suprasti, nes yra ir tavo čia įsikišimas kažkaip su tais varštukais, su tais riegiais. Kaip kad blemba, tu nori atrasti, kaip kad, žinai, man tinkama varštą atras, žinai. Ai, kirvis kota, kažkas tokio. Nu, kirvis kota va pritrauk. Nu. Kaip pas tave, ta prasme, tu esi tie sriegiukai, tie nu, o varštukas vis tau neteina tinkamas, ta prasme. O tai kodėl neteina? Va dabar įsūksim varštukų. Kad ateis, ateitų tinkami. Ok. Nes kaip, kad va nuo tos, žinai, buvo būtės tos reinkarnacijos, ane? Kažkaip, va. Nu, kaip pasakyt, tu būtent nori tik to, tas, kuris myrė, ne? Bet gal čia užkarinis ryšys tau vėra. Tai čia gali dar 1000 metų ieškoti, ne? O, Jėzus, von! Vėl tas Jėzus! Nes, kaip sakom, aš tik noriu jo ir ne kito, va, ta prasme, tau tie sriegiukai dabar matau. Man reikia tikros meilės, bet nereik būtinai tos sielos. Nes matau aš tos sriegiukus, nu, nemažai pas tave ten tų, kad ir šiam gyvenime nemažai tų sriegiukų yra, ne? Oi, bet tau, ne, von, von. Tu nesi varštukas, ta prasme, nu, čia netradai savo varštuką, žinai. To, kurioje aš. O dabar šiek dar, Alina, įdomus dalykas, pala. Kas yra susiję va, su meilė, su partnerystė, su vaikinu ir taip toliau. Tai dabar ta babutė save taip užsiprogramavo jinai toj reinkarnacijai, kad jai reikia būtent šito ar ne kito. Ten koks nors buvo karminis ryšys. Karminis ryšys, sakau. Nuimk, panaikink. Aš tai noriu, kad man tinkamas, kaip kirvis kota, bet ne tai, kad ta siela. Na, to būtent tos sielos nori. Oi, ne. Būtent. Išmesk. Gerai, liuks.
Mhm. O žiūrėkit tą reptiloido liauką, kur ten jūs jėminėjate. Išjungta. Mhm. Reptilijos liauką. Aha, dabar tą, dar uždegam tą cinemą, cinemą, uždegam į tą. Ta prasme, cinemą. Nu, tu, kaip pasakyt, mes fiziniam kūne negalim jos pašalinti. Ai, ten jinai egzistuoja, okei. Okay. Taip, taip, okay. Taip, ten vadinama reptilijos tiesiog liauką, bet tiesiog atėrinam. Mes ją deakupuojam. Mes ją išjungiam, ta prasme. Išjungiam, kaip lemputė, žinai. Mhm. Mm. Alina, okay. Dabar jūs reikia. Į tą. Į cinema. Į tą kino filmą. Mes atradom kino filmą. Mm. Kino filmas, tai reiškia, ten yra tokia, čia kas yra viskas susijęs su finansais, ne? Ryšys yra. Ir žmonės, kurie sėdė apačioj kino filmą žiūri, negana, kad visiems beveik išjungti televizorį, ekranas. Bet jie sėdė apačioj, o kiti žmonės, kurie jau veržėsi link supranti, nu, kad finansai būtų gerai, jie jau atsisėdė arba per pusę salės, arba viršui. Tai kurioje dabar vieto sėdė? Ant pačio. Išjungtas ekran. Garažą. Gerai, tada padarykite tą ryšį visą su kino filmu, savo cinema impulterį. Įsijungia savo kino filmu, savo ekraną. Uh-huh. Aktyvuoja visą šitą finansinį. Srauta. Finansinis srauta. Okay. Gerai. Dabar gerai, statom jūs ir dedam, kišam jums tas plokštas. Gerai, Alina, įdėk pirmą save, paskui mane. Įdėk save vienu žodžiu. Mane, dėl manęs tada tas padarysim vienu, nes man reikės dabar vaiką mygdyti. Kaip ala? Man reikės vaiką toj mygdyti. Dabar padarom tave, dėl savęs padarysim čia. Iškviesk tą Džemal, nes jam ten vyko visokie fiziniai, kiškit jam tą. Ta, failą visą gerai. Nu, jo. Iškvies ir sukišk visus failus. Mhm. Nes jau po 12. Mhm. Aš irgi daug šūdų išlenda. Nu, gerai. Ir viską ten, kas išlenda, ten sunaikina, susirbė kontraktai, visi interferentai iš visų tų dalių ir viskas irgi susigražina, kas išvokta ir perleidžia per filtrą. Viską, ką mes darėm. Ir mus kaip oškas pastatyk visas tenai, vienu žodžiu, visus į visą vieną. Ir visiems liep šitą tą patį daryti, tau nereikia dalyvauti. Visiems duok komandą. Taip, praidaviau. Visiems per failą. Ir visiems pasiūskit klientam, kuriam darėt. Komacinį burbulą. Būtent. Lygiai tą patį failą pereit. Aha, padaryt. Plokštėlį. Gerai tada. Gerai. Dabar gerai tada viskas, Martina. Tai ai, nusiemam visas brūdus, kad išeit. Aha. Rekorderius visokius. Rekorderius. Pasižiūrėkit, ne prie lypę čia man prie kūno niekur. Ne, dabar nebūtų. Gerai. Sinchronizacija, pažiūrėk, čakras visas atkimštas, niekas neužkimšta, čakras viskas ok. Iš nugaros pusės, iš kamštų, kad jie irgi uždėti. Per visą. Kas įdėjo? Tas reptiloidas, kurio širdį uždengia tik už nugaros, aš nemačiau. Okay, nes gerai, nežiūrėjau gerai. Nugaros. Gerai, 3, 2, 1, išmetam. Objektyvai uždengti. Gerai. Gerai, vienu žodžiu, jinai viską išsivalo. Per visus subtilius kūnus, jo. Per visus subtilius kūnus irgi pratraukiam visas harmonikas, vienu žodžiu, bet kokį įsikišimą interferentą, bet kokią hologramą, algoritmą, viską vam. Dar pakvies kaušą, vat pakvies dabar aušą su bliūdai, taip, ten jau. Aha, pakvies kaušą ir dabar žiūrė, ką jis dabar darys, Martynai. Va čia po šito visą išvalino dabar. Ui, minti man, tempia. Kas yra mentį? Dešiniai. Ten raumens visi tie audiniai. Ai, žinai ką, Alina, tosgi meridianus visus atstatyk. Meridianai 3, 2, 1 į savo vietas vienu žodžiu. Taip, nes nuo tempimo ir jie ištempi. Pirminės vietas tegu atsistato, nuo pat pirminės. Visą tą patį ir kitiem informaciją. Ir tu, žinai, sumažink jos visą šitą dirgiklį. Yra kažkoks dirgiklis pasie, kad labai ypatingai jaučia tą kūno visą supranti susidirginimą. Pažiūrėk, ar yra užaštrintas dirgiklis. Hiper, nu, tas hiper toks jautrumas.
Taip, nes tada pat jinai įjungus tokį varikliuką, kaip jinai įjungus tokį varikliuką, žinai, nes, nu, ir išvysti labai gerai šitą vajutimą. Tiesiog jūs ten, nu... Tai gerai, kad jūs įjungtas... turi jūsų. Taip, bet dar įjungtas toksai dar ekstra, bet, kad žinai, kad iš vis toksai, žinai, nu, va toksai. Tai va negerai, o tas jau veikia negatyviai. Jis kaip bus nesekiklis, kaip bus netoks sekiklis, žinai, tavo pačios toksai dėktas. O tai dėl ko? Nu, kaip pat tavo eterinio kūno, kaip kad, kaip pasakyti, blin, tu jauti viską, kur, jo, kur viską tau, jaučia. Žinai, prilimpa, tu nematai, tai aš, pasakant, jo, aš nematau, bet, jauti, bet aš jaučiu. Bet, nu, tu, nu, ta prasme, nuo kiekvieno to antpūlio tu pavargai ir tiesiog ta, kaip kad dar labiau tą jautimą įjungi, žinai. Jo, ir man labai užkvėms. Ir per nervus dar labiau eina. Tai va, ir tada nužemina savo, supranti, energiją, savo vibracijas nužemina. Tai va šitą kanalą viską atstatyk. Nu, man čia skamina kažkas. Gerai. Atsakė šitą ir tą taip. Jautrumą visą. Ir dabar jinai išsipurto, dabar jinai vien žodžiu sustoja ir išsipurto, susipurto viską vienu žodžiu. Bet kas įsikišimas va dabar šiuo metu, kas lenda pas ją į visas taiming juostas ir egzistencijas, viską sunaikinam, susprogdinam su aukštą energiją. Susprogdinam su aukštą energiją viską. Apsaugas užsidedam, einam į šaltinius ir nusiemam visus rezidų. Gerai, visus rezidą nusiemam, disconnectinam, disconnectinam. Mhm. O po to jūs ten susikiškit failus. Okay. Gerai dabar. Vienu žodžiu, prieš išeinant mes užsidedam visas apsaugas. Mes disconnectinam nuo visko ir visų. Disconnectinam nuo visko ir visų. Apsaugas ir nevidimkas užsidedam. Nevidimkas, apsaugas ir išeinam. Prieš išeinant mes dabar pasikraunam. Dabar, ką padarė tiesa, ką padarė daraušio mūsų išblaškė? Nu, idėja ta tokia, žinai, dar didesnė tokia bliūda. Žinai, kaip man, mano stogo uždėta tokia bliama, atrodo. Kaip, pilies kokia bliūda va tokia. Okay. Uh-huh. Jie irgi taip pasuko gerai, kad net Pasižiūrėkit man padą dešinės kojos. Aš padariau, aš liepiu, kaip kad jinai, aš nespėjau net pasakyti, nes kitą darė, tipo, nusivalyk. Vienu žodžiu, nes pamačiau, kad mes, ta prasme, su Inga esam šiek tiek su viena koja grounding tipo pasidarysios, bet įsikišau, kad su dviem kojom pas tavi iš vis nebuvo jokio groundingo. Todėl tave dar labiau atakuoja. Ta prasme, nes kūnas tas visą šis nėra įsigraundinus, žinai. Jį tai lengva taip išsižbalansuoti. Va, įkišau būtent kaip šaknis, žinai, į tą žemę. Liuks, okei. Okay. Man gal to jūtai tą padą. Kad jūs nenubalansuotų. Kas dabar vyksta, Alina? Dabar tvirtai stovi ant žemės. Gerai, puiku. Jie išėmė kriokai. Gerai. Gerai. Atsipalaiduojam, atjungia ir ten sumažina tas visus dirgiklis, vienu žodžiu sumažina, bet sustiprina apsaugą. Ekstra apsaugą užsideda. Pasididina energiją. Pradinė, aha, pasikrauname šitos energijos dabar, regeneracija jungia visur, visoje kūno, visose sistemose, visose tuose failuose, kuriuos pertikrinam, jungia regeneraciją. Ir vienu žodžiu einam dabar iš hipnozės. Keturi. Trys. Tu grįžti palsėjusi, pasikrovusi ir atsiregeneravusi. Du. Lengva kaip plunksna. Grįžti čia, iš kur aš su tavim kalbu. Vienas. Atmerkia Salina. Nu, merginos, gerai, lėkim. Ir būtinai po to jūs persidarykit. Aha, gerai. Ir sikiškit, kad jums